Tu vėl pamiršai, kas tu esi? Aš tau esu čia priminti. Tu esi kūrėjas, tu esi visata, tu esi viskas tas, kas yra. Ir ką tas reiškia? Kad tu gali kurti savo realybę. Kito žmogaus realybė bus kito žmogaus realybė. Tu gali pajausti tik savo realybę, tik savo energiją. Tavo realybė ir tavo unikali realybė, kurią tu ir patiri. Kai kas nors pasakys tau, kad tu kažko negali ir to negali padaryti, nes pagal andus tai ir neįmanoma, ir tu tą priimsi, tai taps tavo realybė. Bet jeigu tu būsi delusional, jeigu tu būsi vapšė, va čia taip kaip kiti tie normalų žmonės sakytų, ir tu gyvensi savo realybę, tu ir gyvensi tai. Jeigu tu sakysi, kad aš dabar nesenstu, ir tu 100% tikėsi, tai tu į nesensi. Tai dabar žiūrėk, kai atsitinka kažkas tavo gyvenim, kur tu nenorėjai, būtent, kad įsimanifestuotų tą situaciją, įsimanifestuotų tas būtent dalyks, bet tai atsitinka. Tavo natūrali reakcija, jeigu tu turi limituojančių tikėjimų, bus pykti, kažkaip kitaip reaguoti, suirksti. Vis turim tas emocijas, kažkaip specifinis, kad iššoks, kur mes net nežinom, kad turim, kol nors neatsitinka. Tai tu tą patirsi ir tu galėsi tai paimti ir panaudoti, kaip tu tik sugalvoji. Nes belia kokį negatyvą tu gali paversti pozityvų. Negatyvas būnant tai kažkas, kas tave atjunga, kažkas, kas atėmė šitais. Pozityvas būnant tas kažkas, kas sujunga, kažkas, kas pralinksmint, kažkas, kas duod tau. Tai va taip reikia suprasti, nėra čia tokia blogo ar gero. Negatyvus ir pozityvus ir kitokie dalykai, negu kad blogas ir geras. Tai visą to neskirsta. Ir tik tais negatyvus ir pozityvus energijas. Tai kodėl aš tau iš vis tą sakau? Nes tu gali paimti šitas energijas ir transformuoti į tą, ką tu nori. Į tą, ką tu tik sugalvoji. Nėra taisyklių. Tu sukurienas. Tu sukuri savo taisyklės. Pats svarbiausias dalykas, ką tau reikia suprasti, yra, kad nesvarbu, kas tas yra. Kas tas ir tavo gyvenime. Svarbu, ką tu darai su tuom, kaip tu pasirenki reaguoti, kaip tu transformuoji tą dalyką, kokią reikšmę tu duodi tam dalykui. Viskas sukas aplink tai, tu esi kūrėjas.